Tai 7 priežastis, nelaimė priežastis. Kaip jums atrodo, kas jos? Apskritai, apie ką aš čia kalbėsiu? Ar turit bent jau kažkokį įsivaizdavimą? Parašyta apie geismą ir tingumą. Pasiskaitėjai, ne? Apie ką mes kalbame? Tai aš, kaip ir sakiau, aš pradėsiu nuo įžangos, tokios labai ilgos apskritai. Ir ta labai ilga įžanga tiesiog leis paskui lengviau suprasti, kodėl aš kalbu apie tą geismą ir tingėjimą. Ir kaip tai yra susijęs su mūsų vatom nelaimė priežastim. Tai žmogaus sandarą žmonės skirsto įvairiai, ta prasme, yra daug tokių tų paskirstimų. Bet aš tai labai grubiai suskirščiau į 3 dalis. Tai žmogus yra iš ko susideda? Iš kūno, ne? Čia ką mes galim pačiupinėti. Iš to, kaip čia, iš charakterio, iš to subtilaus kūno, iš to, kas mus daro mus, iš ego, kitaip tariant, ar galim pavadinti ego, tai aš. Tai kaip aš save suprantu, tai aš Asta esu ir aš save suprantu gal kaip moterį, ne, kai, ta prasme, turiu kažkokių charakterio savybių, kažkokių pomėgių, taip turbūt ir jūs suprantat. Ir siela, dar 3 mūsų ingredientas, kurio aš iš jūsų labai mažai suvokiu tik tiek, kiek perskaičius esu. Ir dabar mes save bandome pažinti visais tais 3 lygiais. Tai kaip kūno mes savęs nepažįstame iš principo, todėl kad net tie žmonės, kurie mokosi, ten studijuoja mediciną, jie kaip ir skiria kiek ten 7 metus ar kiek 9 metus studijoms, jie žino, kaip ten kraujas vaikšto gyslomis, kaip sąnariai, kokia jų sandara, kiek ten kiekvienas kauliukas, kaip pavadinimą lotyniškai, kokį turi. Bet vis viena jie rūko, pavyzdžiui. Nors ir kaip teoriškai jie kaip ir žino, kas vyksta su to rūkimu. Bet yra medikų, kurie rūko, ar ne? Tai ar čia yra kūno pažinimas? Nelabai. Arba pažiūrėkit, mes valgom bet ką ir bet kada. Tai irgi gal nelabai kūno pažinimas. Ir tą kūną pajausti taip iki galo yra iš tikrųjų labai sunku, nes, pavyzdžiui, dar kaip širdis plaka, aš galiu pajausti, kaip jinai tuksi. Bet kaip mano skrandis veikia, aš jaučiu, kai jisai neveikia, bet aš jaučiu, bet kaip jis veikia, nejaučiu. Arba kaip tas pats kraujas teka mano gyslomis, aš irgi šito negaliu pajausti. Tai realiai aš nors ir tapatinu save su kūnu, bet savo kūno, aš praktiškai nepažįstu, labai minimum. Tiesą sakant, aš asmeniškai bent jau net nelabai žinau tų kūno, kur ten kokie organai yra, maždaug širdis ties centru, į kairę šiek tiek, nežinau, gal jūsų žinias gilesnės yra. Bet iš principo, tai paėmus, mes savo kūną nelabai pažįstam. Tas ego, tai jau gal labiau pažįstame mes. Kas man patinka, kas man nepatinka, ne, ką aš mėgstu, kas man sekasi daryti, kas nesiseka. O siela yra iš viso toks dalykas, kurio, nei užuosi, nei pačiupinėsi, nei, taip, tai toks mažiausiai gal pažįstamas dalykas. Ir jeigu taip kalbėti apie kūną daugiau, tai Vedose yra rašoma, kad iš viso egzistuoja 900 000 kūnų, kurie skirti gyventi vandenyje, 2 milijonai rūšių augalų, 1 100 000 vabzdžių ir roplių, 1 milijonas rūšių paukščių, 3 milijonai rūšių žvėrių ir tik 400 000 žmogaus formų. Tai žmogaus forma tai ne tik kaip, aš jūs, bet čia turime omeny visoje visatoj. Ir tos žmogiškos formos nebūtinai gali turėti 2 rankas, gal tai pilki, kokie ten ar žali maži žmogeliukai. Tai iš viso, įsivaizduokit, gyvybės formų yra 8 400 000, tai yra labai dideli skaičiai. Ir aš kaip siela, aš keliauju iš vieno kūno į kitą, priklausomai nuo to, kokie mano troškimai, kokie mano poreikiai. Nes iš vieno kūno į kitą mes keliaujame priklausomai nuo to, kokie buvo mūsų poelgiai padaryti. Jeigu aš šiame gyvenime esu tingus žmogus, ar apie tinginystę kalbėsiu, tai gal pavirsiu katinu, pavyzdžiui, kitą gyvenimą. Jeigu šiame gyvenime tingėjimas yra nuodėmė ir žmogui nereikėtų tingėti, nes tai įveda į degradaciją, tai būdama katinu, aš nedarysiu, karminių pasakymų jokių nebus, aš galėsiu tenkinti savo poreikį tingėti ir man nieko už tai nebus. Jeigu aš šiame gyvenime dar be to ir geras žmogus, esu tingus, bet geras žmogus, tai aš gal netgi būdama katinu, aš gal gausiu net gerą šeimininką, kuris mane, glostis, šeras.
Nereikės nei pelių gaudyti, nieko. Aš turiu katiną tokį, kai sakau, kad jisai budistas turbūt buvo praeitam gyvenime, nes nuolat medituoja į tuštumą. Kai aš mokiausi reiki simbolių, jau čia antroji pakopai, ir paišiau tos simbolius ant lapo. Tai jisai pas mane jau gyveno 2 metus ir jisai užsirangė ant popieriaus lapo, kuris jau buvo pripieštas tų simbolių. Nu, praktiškai jau man net nelabai buvo vietos, kur rašyti ir pradėjau murkti. Ir aš jį pirmą kartą murkiantį išgirdau, kai po 2 metų, tai tikrai tokį jau, nu, o reiki tai iš Japonijos atkeliavo, o Japonijoje tas budizmas yra labai gajus, tai vat aš taip ir suvedžiau. Tai galvoju, simbolį. Kad, ne, tai dabar jau murkia, jisai normaliai viskas, bet tiesiog, kad pirmą kartą. Jo. Tai išgydė, reiškia. Nu, ne, tai gal šiaip nebuvo reikalo murkti. Nu, žinai. Tai va, tai arba, pavyzdžiui, plėšrūnai, gyvūnai, galbūt jie buvo žmonės labai mėsėdžiai, labai, nes yra tokių žmonių, ne, kurie net neįsivaizduoja gyvenimo iš viso pusryčiam, pietum, vakarieniai valgo mėsą ir negali tiesiog be mėsos. Nežinau, pažįstat tokių? Nepažįstat? Ypač vyrai. Ypač vyrai, ne, aš tai pažįstu ir moterų, tokių, kur nesako, jau aš vegetarė, aš vis nesuprantu, kaip tu gali nevalgyti mėsos. Nu, tai va. Tai gaus tikro kūną ir galės, nu, valgyti tą mėsą, draskyti, kraują gerti ir nedarys nuodėmės jokios iš vis. Galės tenkinti savo troškimus. Tai iš principo dar tas, vat, kokią mes formą, kūno formą gauname, tai priklauso nuo to, koks mano sąmonės lygis šiame gyvenime. Prasme, koks mano kūnas bus kitą gyvenime, priklauso nuo to, kokie mano prisirišimai šiame gyvenime. Ir be abejo, labai stiprų momentą turi, į ką aš medituosiu savo mirties akimirką. Jeigu aš galvosiu apie savo guziką šunį, tai aš, kad ir kaip čia dabar dvasinę praktiką užsiemu, aš gimsiu šuniuku. Tai va, ir jeigu aš medituosiu į Dievą, tai aš gal tada iš viso nebegimsiu niekados iš karto į dvasinės planetas persikelius. Kas būtų neblogai, visai manyčiau. Tai va, tai siela dabar kas yra, nes aš sakiau, siela eina iš vieno kūno į kitą, tai kas ta siela yra? Aš gal paskaitysiu, nes aš prisirašiau citatų iš Bhagavad Gitos, girdėjau tokį šventraštį, kur yra visa esmė, visų vedų esmė, kaip ir sudėta ir jinai. Yra ten istorija tokia, kad mūšio lauke toksai Ardžūna vardu, karys, dėl, kaip čia pasakius dabar, kilo į kovą vardan teisingumo, kad būtų atstatyta teisybė. Ir jo karo vežimą vadėliojo pats Krišna. Krišna tai sanskrito kalba išvertus pats nuostabiausias. Tai vienas iš Dievo vardų, kurių Dievas turi begalės. Tai, žodžiu, pats viešas Dievo asmuo vadėliojo jo vežimą ir kai Ardžūna, žodžiu, pamatęs priešininkų gretose nebenorėjo kautis, nes nenorėjo žudyti savo mokytojų, savo giminių, draugų, buvusių bičiulių, kad ir nusisukusi nuo jo, bet vis viena giminystės ryšiais ir draugystės ryšiais susijusių su jo, jam Krišna ir papasakojo visas tas tiesas, visą esmę, kur yra sudėstyta vedose. Tai va, tai štai ką jisai sako. Žinok, kad tai, kas persmelkia visą kūną, nesunaikinama. Niekas negali sunaikinti amžinosios sielos. Siela niekada negimsta ir nemiršta. Ji neatsirado praeityje, neatsiranda dabar ir neatsiras ateityje. Ji negimusi, amžina, visada esanti, seniausia. Ji nežuvo nužudžius kūną. Kaip žmogus užsivelka naujus drabužius nusimetę sudėvėtus, taip ir siela gauna naujus materialius kūnus, palikusi senus ir nebenaudingus. Sielos negali sukapoti dalis joks ginklas, negali sudeginti ugnis, permerkti vanduo, išdžiovinti vėjas. Ši individuali siela yra nedaloma ir netirpi, neįmanoma jos nei sudeginti, nei išdžiovinti. Ji amžina, visur esanti, pastovi, nepajudinama, amžinai ta pati. Pasakyta, kad siela nematoma, nesuvokiama ir nekintama. Tai žinant, nederėtų sielotis dėl kūno. Tai vat, mes kalbam apie sielą, kuri yra nematoma ir nesuvokiama. Netgi, kad nematoma, tai dar lengva kaip ir supras, kad nematoma siela. Bet mes bandom suvokti tai, kas yra nesuvokiama. Šventraščiai sako, kad sielos dydis yra 1/1000 plauko galiuko dalis.
Tai taip pasižiūrėjus į savo plauko galiuką, kas gali pasiekia, pasižiūrėti plauko galiuką ir įsivaizduoti, kaip tas galiukas padalomas į 10 000 dalių ir kad siela yra tokio mažumo ir va toks mažas, mažesnis už atomą dalykėlis valdo visą kūną. Ir kas įdomiausia, tai kad siela turi ne tik žmogus, bet visa kas gyva. Ir Žemė taip pat, ir Saulė turi savo sielą, ir Mėnulis, ir visos būtybės turi sielas. Tai ta pati siela yra ir manyje, ir Žemėje, ir medyje, ir visame kame. Ta pati 10 000 kartų mažesnė už plauko galiuką. Ir Siela yra širdies plote ir jinai sklando 5 rūšių ore. Tai prana, gal girdėjote apie praną tokią energiją. Prana yra viena iš tų oro rūšių, kuriuose. Kitos rūšis, tai net negalėsiu ir aš paaiškinti, nepasidomėjau, kas tai yra. Tai prana, apana, vjana, samana ir udana. Nu, bet kadangi nieko negaliu papasakoti apie tai, tai gal ir neapsistosim ties to. Ir pavyzdžiui, Hatha joga, nežinau, gal girdėjote apie tokią jogos rūšį. Tai jinai įvairių sėdėjimo pozų pagalba ir padeda tą suvaldyti 5 rūšių orą, ant kurių kabo tą sielą mūsų. Ir pratimai. Tai ta pati Hatkos jogos sistema apskritai, jos paskirtis yra ne tam, kad kūnas būtų sveikas iš principo, o tam, kad išvaduotų sielą iš materialios aplinkos spąstų. Tai čia, bent jau tai Prabhupada savo komentaruose rašo. O Prabhupada žinote, kas toks, tai yra, nežinau, tai toks žmogus, būdamas, man atrodo, gal 70 metų iš Indijos per visą vandenyną perplaukė į Ameriką ir atnešė apskritai vedas į mūsų pasaulį iš Indijos. Bet plaukdamas jis jam paskyrė, žodžiu, daug labai visokių nesklandumų ir apskritai čia atsikėlęs, jisai kaip tik atvežė tą savo, tas vedas į Ameriką, kai buvo seksualinė revoliucija ir narkotikai, rock'n'rollas, laisvė, hipiai ir visa kita. Ir atvykęs į Ameriką gyveno ten lindynėse praktiškai. Tu prasme, jis vardan Dievo atsisakė absoliučiai visko ir viską paukojo. Ir dabar tas judėjimas yra visame pasaulyje ir apie vedas net ir mes dabar. Bet jo dėka mes šiandien apskritai kažkokių žinių turime ir mes galim savo gyvenimą keisti kelią, o negyventi kančiose ir neišmanėme. Tai va. Ir kompas mano pakilo. Na dabar iš savęs pasakok. Negaliu. Tai dar yra 2 rūšių sielos. Tai va ta siela, kur yra mūsų dalelytė ir dar vadinama super siela. Ir jos abidvi tos sielos gyvena mūsų širdyje. Tai ta mažoji atomo dydžio siela yra esu aš, o ta didžioji siela yra kas? Tai Žydrė tikrai turėtum žinoti, taip, Dievas. Tai kaip jos 2? Tai 2, o kaip ne? Aš galvoju, kad mes turim tiesiog esam sielos dalelės atkeliavusios iš Dievo. Taip, tai mes esame Dievo dalis. O dabar išeina, kad mumise 2 dalis. Supranti, siela, mes kaip siela, mes esame tikrai, Dievo dalis. Tai mes kokybiškai esame tokie kaip Dievas, bet mes negalim prilikti Dievui, nes Dievas yra super siela. Iš jo mes kilom. Tai super siela yra ten kažkur, o aš... Ne. Ta prasme, visur aplinkui. Taip, jisai yra, kaip ir galima sakyti, 2 aspektais. Bet čia taip labai gal netikslu 2 aspektais. Jisai yra kaip energijos forma visame kame ir, visame kame, visur kur. Bet ir kaip super siela yra šalia mūsų sielos visada. Ir tik tai tiek, kad mes tos super sielos negalime su ją komunikuoti dėl savo užsitiršimo materiją. Bet jeigu nėra visame kame, tai jinai nėra, ta prasme, kaip kažkokia atskira dalelytė prie mūsų aš. Kodėl? Tiesiog, nes Dievo ta energija yra ir mūsų kūnas, ir pati ta siela, tai jinai nėra kaip kažkokia šalia esanti dalytė. Ta prasme, kodėl nėra? Kaip 2 vienetai, ta prasme, mūsų siela. Ne, bet jisai ir nėra.
Dabar čia bandai tiesiog Dievą įsprausti rėmus. Jeigu jis yra visur, vadinasi, jisai negali būti dar kaip super siela ir šalia mūsų sielos. O jeigu yra kaip super siela, tai tada negali būti taip. Bet kodėl negali? Jisai Dievas, jis visagalis, nėra jam nieko įmanoma. Taip, išskiriama, kad kažkokia dalelytė būtent jo. Tai jeigu jis yra visur, tai... Nu, kaip saulė ir saulės šviesa yra visur. Nu. Tai va, tai yra visur, o ne šalia sielos. Bet ir saulė yra, ir saulės šviesa yra. Tai čia tas pats. Nu, tai tas pats. Tai energija, nu, sakykime, mes visi kaip Dievo energija, kaip darinys Dievo energijos. Bet ir Dievo dalis. Supranti? Ir Dievas yra ir kaip asmuo, ir kaip super siela. Tiesiog keista, kad jie išskiria, kad mūsų širdyje gyvena ir siela, ir super siela. O kodėl keista? Nu, tai ta super siela yra visur. Tai kaip jinai gali gyventi tik tai mūsų širdyje? Tai aš nesakau, kad tik širdyje gyvena. Aš sakiau, kad širdyje gyvena siela, super siela. Bet nesakiau, kad daugiau kitur jos nėra. Taip atrodo, kad tu vienetai. Ne. Nu, nes jis taip pacitavęs. Tai aš taip, bet aš nesakiau, kad tik. Nu, nesakiau. Ar sakiau? Nu? Žiūrėjau, ne? Nu, tai va. Tai tuo įsijungs mano kompiuteris ir galėsime toliau pratęsti. Ar yra kažkokių klausimų? Galbūt yra visai nesuprantama, kodėl aš apskritai apie tai pasakoju, nors turėjau pasakoti apie geismą ir apie tingėjimą. Kodėl, kaip tas įžanga susijusi? Mažiau įžangas. Tu praleidai tiesiog pavėlavai, aš sakiau, kad bus ilga įžanga tam, kad mes vienodai visi vieni kitus suprastume. Ja, jūs sakėte, aš girdėjau. Taip, girdėjai, nu tai va. Tai ta įžanga yra būtina tam, kad mes suprastume apskritai pačią esmę, kodėl apskritai tas geismas ir tingėjimas mums kliudo. Mums kliudo, nes va dabar aš kaip tik pereisiu prie to mūsų ego. Siela pati yra tyra, jinai yra savo prigimtim yra tyra ir visą žinanti, visą suvokianti. Tik tai, kad mes pamiršę ir nerandantis ryšio su savo siela. O man įdomu, jausmai ir protas prie ko priskiriami? Ar prie ego priskiriami? Prie ego. O tai jausmai, pavyzdžiui, ta intuicija vadinama. Ta intuicija ir yra po ryšys su siela, su super siela. Iš kur yra teisingi atsakymai ateina? Tai intuicija yra su super siela, o tai jausmai tada. Tai jausmai yra siela. O kaip susijusis jausmai? Tu jauti, kas man yra aktualu, kas man patinka arba man nepatinka. Tai va čia labai gerai mes pereiname prie, jau artėjame prie tos dalies, kur mes kalbėsime apie tos nelaimę priežastis. Tai tų nelaimę priežastis iš principo glūdi mūsų tame netikrame ego, tame kaip mes save suprantame ir, va tie jausmai, pavyzdžiui, iš kur jie atsiranda. Apskritai, kas yra netikras tas ego, gal žinote, vis tiek domitės. Bet aš taip suprantu, kad ego yra prie proto tas priskiriamas. Ne, ego yra... Ego kas yra? Išversti. Kas yra ego? Taip, ego yra aš. Aš kaip save suvokiu. Matai, yra tokia šiek tiek painiava dėl to, kad žmogų, mes save rišame prie kūno, bet iš tikrųjų, kaip sakiau, mes kūno, kaip kūno, mes savęs nesuvokiam kaip kūno, nei kaip mano kraujas teka, nei kaip mano inkstai veikia, tik kai neveikia, aš juos jaučiu. Bet save kaip ego aš suprantu geriau, nors ir tai savęs nepažįstu, dėl to mes šitą studiją ir įkūrėm, kad save geriau pažintume. Bet iš to savęs nepažinimo, iš nesuvokimo, kokie motyvai mus valdo, iš kur viskas kyla. Ir yra tos visos problemos. Iš to, kad nesuprantam, aš pavyzdžiui pykstu, jaučiu pyktį. Ir aš manau, kad mano pyktis yra susijęs su tuo žmogum, kuris man kelia pyktį. Bet iš tikrųjų ne tas žmogus kaltas dėl mano pykčio. Aš turiu, jis man kažko neduoda, tiesiog nepatenkina mano juslių taip, kaip aš noriu. Kažko man neduoda, negaunu aš iš jo. Ir dėl to aš pykstu ant jo. Tai nepatenkina lūkesčių. Tai lūkestis kas yra? Lūkestis, kad man būtų malonu. Mes, tas netikrojas ego ir yra. Dėl ko aš kalbėjau apie sielą? Dėl to, kad iš sielos pozicijos siela yra pati savo pakankama. Tai prasme, jos yra vienintelis tikslas tarnauti Dievui, pavyzdžiui. Ta prasme, jeigu mes save suvoktume kaip sielą, mes būtume iš principo labai laimingi, nes mums nieko nereikėtų iš vis. Nieks nejaudintų. Nei patiktų, nei nepatiktų, nei
nei liūdėtume, nei apskritai mums, čia būtų viskas davampačkė. Bet kadangi mes nesame tokie tyri ir mes savęs nesuvokiam kaip sielos ir nesuvokiam kaip kūno, dėl to sergame, nes nesąmonės darome savo kūnui. Ir sergame dar dėl to, kad mes ir savęs kaip ego nesuvokiam iki galo savo motyvų ir iš to vėl kyla kažkokios tai problemos, nes gyvenam strese, ten, žodžiu, nervinamės dėl įvairiausių dalykų. Ir iš to irgi ateina tas mūsų, problemos, mūsų visos kančios, iš to ir kyla, kad mes nesuvokiam savęs kaip aš. Labai man sunku rasti tą žodį, kurį mes suprastume visi vienodai. Tai aš gal sakysiu ego ir gal suprasit mane, ar ne? Tai ego ir sielas nesuvokiam. Tai mes nieko nesuvokiam iš vis. Nesupranti sielą, galima suprasti sielą, jinai materialiom juslėm yra niekaip nepamatuojama. Siela yra virš materijos. Jos mes visai ką aplinkui, kas mūsų supa, mes suprantame per savo jutimus. Per lytėjimą, skonį, uoslę, regą, klausą. Taip? Ir visas tas juslės vienija mūsų protas. Bet protas atsakingas už tai, kad mūsų juslės būtų kaip ir tenkinamos. Kad mes visą laiką siekiam save tenkinti. Kad mums būtų gera. Ir tai, kas yra negera, mums atmestina ir nepriimtina. Mums kelia pyktį ir nemalonu, už čia nesąmonė. Nebūtinai. Pavyzdžiui, valgom skanų maistą, nors jis yra mums kenksmingas. Tai aš apie tai ir kalbu. O jeigu tau neduoda skanaus maisto, nes jis kenksmingas, tu pyksti ant to žmogaus. Bet jeigu duoda savo kenkėjus. Tai taip, bet aš tą kalbu, kad, ta prasme, mes iš savo to visiško nežinojimo, mes ir gyvenam tokioj, duobėjai. Jūs negyvenat, nes atėjot ir domitės. Tai nesakykit mes. Tai gerai, kiti, tie, kurie neatėjo, tie gyvena duobėjai. Tai ir iš tikrųjų, tas jūsų tenkinimas ir veda mus į prapultį visišką. Nes iš tikrųjų, suprantat, kaip mes save patys skaudiname. Nes kuo labiau mūsų juslės valdo, o ne mes jas, tuo mes labiau tokie kaip marionetės valdomi visas pusės, kaip lėlės kažkokios, kur mūsų rankos ir kojos tampomos kažkokių virvučių. Ir šis laikotarpis apskritai yra labai visas orientuotas į kitą juslių tenkinimą, net dirbtinai, ta prasme, pasižiūrėkit, visa reklama yra, kaip buvusi marketingistė, galiu pasakyti, kad viskas yra sukurta vardan to, kad kuo labiau žmonės padaryti vergais juslių. Ar nesutinkate su tuo? Visiškai sutinkam. Visi sutinkam. Sutinka, tylėjimas reiškia sutikimą ženklą, gerai, džiaugiuosi. Tai tai protas, jisai atmeta tai, kas mums trukdo mėgautis. O intelektas yra ta vieta, tas organas, mūsų subtilusis organas, kuris leidžia mums stebėti ir vertinti, svarstyti, priimti, valgyti tai, kas mažiau skanu, bet gal ne tai, vis tiek mes valgom tai, kas skanu, bet ta prasme, bent jau intelektas mums sako nevalgyk čipsų. Pavyzdžiui, čia toks labai primityvus pavyzdys. Arba negerk, bus bloga rytoj. Arba negerk, nes bus dar blogiau, negu kad tiesiog fiziškai bloga. Bus. O tada jis kažkaip protas sako, ai, tiek to. Bet dabar linksma. Aš savo kaimyną sutikau kažkurią čia dieną ir toks jis visas, ryte sutikau ir toks jis vargšas visas, jau toks nelaimingas, taip jam sunku. Sako, gėriau vakar, čia, švenčiau, kaip bloga dabar. Sakau, bet vakar buvo linksma. Jo, vakar buvo neblogai. Tai jeigu intelektas pa žmogui yra, jisai negeria tiesiog, nes žino, kad bus blogai. Bet tie žmonės, kurie savo juslių nei kiek net nebando kažkaip valdyti, nei trupučio, jie ima, iš viso nebesidomėti nieko, kas netenkina tas juslės. Ir tai veda į visišką degradaciją. Čia net yra palyginimas toksai, kad juslės lyginamos su nuodingomis gyvatėmis, kurios trokšta neribotos veikimo laisvės. Tai įsivaizduokit tos juslės mūsų,
apviniojimus, apraizgo, nu va, nežinau geresnio pavyzdžio, kad, ta prasme, kaip grinai, kad jeigu mes jom pasiduodam, tai mes elgiamės visiškai kaip marionetės, neturim savo valios ir gyvulėjame, nes kuo gyvulys skiriasi nuo žmogaus, galite jau dabar pasakyti, pavyzdžiui, testas. Nu, kas nori 10? Nemoka juoktis. Nemoka juoktis, moka, beždžionės. Ne, beždžionės, tu pasižiūrėk, pa YouTube'ink, įvesk YouTube, ten, pavyzdžiui, koks Gorilla Laugh. Ir tu pamatysi, kaip jos juokiasi ir užkrečiančiai dar juokiasi. Taip. Gyvūnai realiai yra patenkinti to, ką turi, jie neturi tų didesnių poreikių žmogus. Nekyla klausimas, kodėl. Tiesiog jie gyvena tam, kad gyventi ir jiem nereikia labai per daug tenkinti. Nu, čia vienas iš variantų savo tos poreikius ir tiek eikvoti visko, ką turim gražaus. Nu, naftos jie nekasa. Iš aukso žiedų nedaro. Gėlių neskina puokštėms. Iš principo, taip, tai yra taip, bet esmė yra ta, kad gyvūnai yra visiškai valdomi juslių. Jie yra bejėgiai jiem pasipriešinti. Jie turi protą, bet jie neturi intelekto. Ir jeigu jie bijo kažko, jie negali pasakyti, nu ką tu čia parinis, viskas bus normaliai. Jie bijo ir viskas, ir bijo. Ir jie gyvena nuolatiniam nesaugumo jausme, jie gyvena nuolatiniam baimiai, nu, ta prasme, jie gyvena maisto nu, kaip išugdyti? Nu, ta prasme, pavyzdžiui, jeigu treniruoji šunį, katę ar dar... Tai jis paklausta tavo komandom ir viskas. Bet tu gali išmokyti, pavyzdžiui, nebijoti arba kaip tu gali arba dar kažką. Pulti yra... Ne, čia yra komanda pulti. Nu, bet gali taip išugdyti, kad jis nebijotų. Nu, ta prasme, kad pamatys tam tikrą ženklą, kažkokį, kad netgi... Tai gali išugdyti. Jis tai atliks. Tu esi toks... Čia bus refleksų kažkoks sudarimas. Jo, čia... Sugadinsi šunį. Sugadinsi šunį. Jo, pradės klaidinėtis. Šuo Reksas. Reksas, nu. Tu gali instinktus jo kažkaip, nu, kaip čia, išgyvenimo instinktus jo kažkaip palaužti. Bet tai nebus intelektas. Jisai, nu, neįgys intelektą. Tai, kad tu išmokysi vykdyti komandas, jis intelekto neįgaus. Nes intelektas ir yra ta ypatybė, kurią turi tik žmogus. Nu, nežinau, kartais gyvūnai būna taip pasielgia, kad... Tai jie protingi yra, aš nesakau, kad jie kvaili, arba ten buki, arba kaip stalas, pavyzdžiui. Jie yra labai protingi ir aš čia, kaip sakant, autoritetingas žvėrelių, didelio zoologijos sodo turėtoja. Aš tau galiu tikrai garantuoti, kad jie ir sukčiauja, ir manipuliuoja, ir viską jie daro. Tai jie nėra kvaili. Kaip sakiau, beždžionės juokėsi, pati žiūrėjau ir buvau sužavėta, tiesiog priblokšta ir ten YouTube'inau, nežinau, gal pusę dienos, nes labai tikrai užkrečiančiai jos juokėsi. Bet tai nereiškia, kad jos yra, nu, ta prasme, nevaldomos juslių. Jos, nu, tie gyvūnai yra protingi, bet jie yra. Ir dar yra skiriamasis bruožas. Religiją turi tik žmonės. Tikėjimą Dievu žmonės turi. Apskritai kaip religija. Ar tu girdėjai apie šunis? Šitus musulmonus. Gal dėl to, kad jis nėra žinių, bet negali. Ne, bet gal iš elgesio galima būtų nuspręsti. Medituoja, aišku, kažkokiu. Nes pagal mokslininkus gyvūnai netgi taip sugeba bendrauti, kaip žmonės niekada nesugebės. Nu, tai ta prasme. Ne, žmonės, bet ir gyvūnai nebendraus taip kaip žmonės. Čia yra tiesiog skirtingas, matai, mūsų kūnas, nes yra siela, ta pati siela. Kaip tada gali sakyti, kad tikrai jie neturi to intelekto? Ir čia vadasi taip parašyti? Taip. Bet supranti kaip, mes čia diskutuojame apie tokius dalykus, kad visur yra ta pati siela. Aš nenuvertinu gyvūnų kaip, kad jie beverčiai kažkokie, arba jie kvaili bukučiai. Aš to nesakau, bet aš sakau, kad mūsų kūno forma mums leidžia eiti dvasiniu keliu. Gyvūnas, jo kūno forma neleidžia to. Jisai negali valdyti juslių, mes nelyginam šitų dalykų. Žuvytė, pavyzdžiui, auksinė ir žmogus, ar žuvytė gali šventraščių skaityti? Aš tiesiog pagalvoju, jeigu, pavyzdžiui, gyvūnas padeda, nu, altruizmas tas vadinamas pasireiškia, tai reiškia, čia dėl sąsajos su siela tada jisai... Taip, jisai galbūt jisai gal prisimena savo praeitus gyvenimus, kas ten žino. Nes kodėl kartais šuo liūdė be priežasties? Gal jis tiesiog prisimena, koks žmogus buvo.
Niekas negali pasakyti. Bet tai faktas, kad, sakau, net ir kiekvienoje žolė, beje, mūsų kūną tūkstančiai sielų gyvena, nes kiekviena ląstelė kūno irgi turi sielą. Bet tik vienai sielai yra leista valdyti šitą mašiną, vairuoti, sėsti už vairo. Bet mes čia labai nukrypstam. Tai aš tiesiog noriu grįžti prie to, kad mūsų visos problemos kyla iš principo iš to, kad mes esam valdomi juslių ir daugiau ar mažiau. Tai, tarkim, tie, kurie čia neatėjo, labiau valdomi juslių, o čia kas atėjo mažiau, bet vis viena mes neišvengiamai valdomi juslių. Ir iš ten mūsų kyla. Ir ne tik, kad mes valdomi juslių, bet mes gal problemos net ne iš to, kad mes valdomi juslių, o iš to, kad mes to nesuvokiam iki galo. Nes jeigu kiekvieną kartą suvoktume, mes turėtume progą lavinti savo intelektą ir kiekvieną kartą vis, kaip į sporto klubą nuėjus, ne? Vis ten, vieną kartą ten 3 kilogramus 3 kartus pakelti, tada 4 kartus, tada po mėnesio gal kokius 5 kilogramus 10 kartų pakelsim. Turiu omeny, kad čia tas dalykas yra ugdomas, tik tai reikia tą išsiugdyti savistabą ir klausti savęs, kodėl aš taip reaguoju. Ar dėl to, kad kitas šitaip elgiasi? Ar dėl to, kad manyje kažką užkabino, kas iškėlė mano tokias emocijas? Nes suprantat, kaip mes, dėl ko aš apie tą sielą, apie kūnus, ten tuos milijonus tų kūnų, kodėl aš kalbu, dėl to, kad mes, kai einam iš kūno į kūną ir mūsų ne tik siela keliauja, bet ir tas netikras ego keliauja. Tai reiškia, kad kodėl vieni vaikai 5 metų amžiaus pradeda iš karto fantastiškai groti pianinu, o kiti ten, nežinau, du gaidelį ten su 2 pirštais, kaip nors ten. Kodėl? Todėl, kad ta siela, jinai galbūt tuos sugebėjimus ugdė jau ne vieną gyvenimą. Ir dėl to jisai nereikia ją mokytis, jis tiesiog prisimena kai kurios dalykus. Gal ir jums taip yra, aš nežinau, gal yra kažkokia sritis, kuri jums labai puikiai sekasi. Ar yra? Tai reiškia sutikimą. Bet paslaptis. Dauguma, kurie pasirinka tą veiklos ar profesinės sritį, susijus su tuo, kas jiems sekasi. Aš būna taip, kad tu dirbi taip, kad tau nepatinka ir man sekasi, aišku. Bet vis tiek renkiesi tas sritį, kuri tau artimiausia. Tai kodėl? Todėl, kad kažkokia sąsaja yra. Taip, ir mūsų charakteriai, kodėl visų tokie skirtingi. Čia apskritai, kai aš kalbu su žmonėm, kurie galbūt nelabai gilinasi į Vedas ir apskritai nelabai tiki, kur sako, gyvenu vieną kartą, reikia gyventi taip, kad, būtų ką senatvėje atsimenu, nesąmonės, kas kalba. Tai aš sakau, bet aš tikiu, kad gyvena ne vieną gyvenimą ir ta siela keliauja iš kūno į kūną, nes kaipgi kitaip paaiškinti, kodėl kartais šeimoje gimsta dvyniai, tai vienai tie patys, socialinė aplinka ta pati, mokykla ta pati, klasė ta pati, draugai kaip ir teoriškai tie patys, visas tas katilas turėtų, bendras katilas turėtų pagimdyti. Tas turėtų identiški žmogeliukai, ne tik savo išvaizdę, bet ir apskritai visų kuo. Taip to, o kažkodėl taip nebūna. Būna nors ir panašus, bet skirtingi. Taip, pas dvynius ten ypatingas kažkoks ryšys girdėjau, kad yra. Kažkaip nepažįstu dvynių, tai negaliu labai daug išsiplėsti ir savo asmeninės patirties. Bet dėl to, kad tos sielos tiesiog nukeliavo skirtingus kelius. Galbūt jos buvo tiek panašios, kad jos gimė, kaip dvyniai, bet tik tai tiek, kad tai vis tiek skirtingos asmenybės, kurios formavosi nesuskaičiuojama daugybė gyvenimų. Ir su skirtingais pomėgiais, skirtingais gabumais, skirtingais, kažkokiais supratimais, realizacijom skirtingom. Kodėl, pavyzdžiui, vienus dalykus mums reikia mokytis, o kitus labai viskas lengvai. Iš principo tas pats klausimas, bet, pavyzdžiui, tai dabar žinios, kuo skiriasi nuo žinojimo. Čia realizacija, šiaip labai populiarus toks žodis. Kas yra ta realizacija ir kuo skiriasi nuo žinių? Tai iš patirties, kai tu žinios, jo. Taip, kai yra tavo, tai tiesa. To žinių, dabar šiaip tai didžioji problema daugelio žmonių yra ta, kad jie turi labai daug žinių, nes viskas yra labai, tos žinios yra labai lengvai pasiekiamos. Internetas, knygos, paskaitos, kas tik nori, tas vyksta. Ir tų žinių gauti labai lengva. Bet tik tai vienetai tas žinias bando pritaikyti savo gyvenimą, realiai įdiegti. Ir dėl to, jie tada anksčiau ir vėliau, gal ne visiems, bet bent jau tie žmonės, su kuriais aš bendravau, jie gyvena dar didesniam chaose, negu kad prieš tai, kol nieko nežinojo, nes jie nieko nepritaiko savo gyvenime. Tik žino, skaito, domisi, ir viskas.
Ir čia yra tuščias laiko gaišimas, jau geriau žinot mažiau, bet tai padaryti savo gyvenimo dalim, pabandyti kažką taikyti savo gyvenime ir tada vieną gražią dieną, tai galės žmogus pasakoti kaip savo tiesą, nes tai jau taps jo tiesa. Ir tada jisai kitą gyvenimą gimęs, jam nebereikės to dalyko mokytis iš naujo, jisai jau tą turės. Kodėl, pavyzdžiui, vieni vegetarai natūraliai, tiesiog iš karto gali nevalgyti mėsos, nuo pat gimimo jiems jo nereikia, o kiti niekaip negali nustoti mėsos valgyti, jam lomkės. Dėl to, kad jisai, tai nereiškia, kad jis kažkoks tai ten genas pasigeresnis. Dėl to, kad jis jau tą, galbūt etapą jau praėjo kažkada anksčiau. Tai bet lygiai tas pats yra, dabar jau visai žinokit, priartėjom prie šios dienos temos, bet tas pats yra ir su mūsų įdomu. Tas pats yra ir su mūsų įdomu. Kaip mes gerąsią savo savybės ugdome, taip mes ir ugdome savo egoizmą. Egoizmą, godumą. Visas tas problemas, visas tas savo ypatybės charakterio, kurios mums ir kelia problemas. Ir tai ir priėjom prie 7 mirtinų nuodėmių. Ar kada susimastėt, kodėl yra katalikybėje 7 mirtinos nuodėmės, kuom jos mirtina? Čia aš žinokit, apskritai paskaitų ciklą aš